Tęsime Labą dieną Lietuvą toliau. Daug kas tikriausiai jau leido pasarasis dienas gamtoje, nors dabar gal jau kiek ir per vėsoką dėl stipraus vėjo pasidarė, bet kuriuo atveju grožintis tais pirmaisiais pavasario žiedais, kai kurie galbūt jau matėte ir pavasarinius drugius, kaip ir iš kur jie pavasarį apskritai. Atsiranda tai, dabar pasiaiškinsime tradicinėje antradienio gamtos rubrikoje su gamtininku Almantu Kulbiu. Sveiki. Labai diena. Tai čia dabar ir matom už mūsų nugarų vienus iš drugių, kuriuos jau būtų galima šiuo metu pamatyti. Taip, jau skraido. Citrinukai jau galima pamatyti. Citrinukai, gražus pavadinimas. Kaip jie atsiranda pavasarį, kodėl taip anksti juos jau ir pamatome štai? Na, ir citrinukai, ir kai kurie kiti drugiai iš tokių įdomių, kurie... Žiemą praleidžia skirtingai nuo kitų drugių, nes dauguma drugių leliukė stadijoje tvirtai įsisupę ir jiem ta žiema nėra labai baisi. Na, o citrinukas suaugėlio stadijoje, tai reiškia, kad jisai kažkur turi rasti iš rudens, atvėstant vietą, kurioje pasislepia ir, na, dažniausiai tai būna po samanomis, medžių žieve, kažkur tokioje vietoje ir laukia pavasario. Ir tik truputėlį saulės gauna iš karto išskrenda. Kartais galima citrinuką pamatyti net sniegui nenutirpus, labai anksti pavasarį. Taip, nes šiaip įprastai tai sniegas juk būna iškrenta čia Lietuvoje ir kovą, ir balandį, ir retsikiais net ir gegužė būna, kad to sniego pamatom. Kaip tuomet drugiams, ar didelis pavojus kyla? Na, pavojus galbūt nekyla, jie yra pristaikę, tačiau jau į tokį žiemos miegą, aišku, žiemos miega irgi sąlyginis pavadinimas, nes mokslininkai truputėlis sudėtingiau, bet jau jie neužmiega, bet pasislepia ir praleidžia tą laiką, kažkur tai pasislėpia, bet pavasarį vienintelė funkcija, na, aišku, tų užsiemimų drugeliams yra daug ir pirmiausia turi susirasti antrąją pusę. Tada, pavyzdžiui, citrinukai yra puikus botanikai, nes jie pažįsta šunabelės arba šaltekšnius. Kažin, kiek žmonių pažįsta šitos augalus, bet citrinukai suranda ir patelės padeda kiaušinėlius. Ir, na, prasideda nauja karta, kiaušinėliai vystosi ant šitų minėtų augalų, ant šunabelių, šaltekšnių ir vikšrai graužia jų lapus. Tai jie, žodžiu, žiemos per daug nebijo, jeigu ką, pasislepia slėptuvėse, daug to veiksmo turi, bet kas turbūt nėra taip smagu ir džiugu, tai kad gyvenimo trukmė nėra jų labai didelė ir ilga. Taip, su kuo lyginti, iš tikrųjų, citrinukas yra ilgamžis drugių pasaulyje. Jisai nepilnus metus gali išgyventi, skirtingai nuo kai kurių drugių, kurie vasaros viduryje ir vėliau atsiranda tik tai keletą mėnesių gyvena. Citrinukų karta atsiradusi vasarą gyvena per žiemą ir pavasarį maždaug iki gegužės pabaigos birželio mėnesio. Ir tada galim pamatyti drugelius nusitrynusiais sparneliais, tokius, na, varganai atrodančius, šitie drugeliai numiršta, atsiranda nauja karta. Taigi jie gyvena beveik metus, tačiau drugių pasaulyje tai yra daug. O apskritai, kokių dar tada kitų drugių jau ir galima anksti pavasarį jau pamatyti? Tai keletas rūšių drugių, kurie taip pat kaip ir citrinukai gyvena žiemoje suaugėlio stadijoje. Na ir vienas iš įspūdingiausių yra šeirys, jis tokios juodais sparnais, juodas drugys, geltonais kraščiukais, na, tikrai atkreipia dėmesį visų. Kitas yra spungė, vadinasi, drugys, iš karto labai lengvai pažįstamas ir sparnai pažymėti, na, kažko panašaus į povų akis, tikrai labai dailus drugys. Na ir be abejo dilgėlinukas. Dilgėlinukas, pats pavadinimas sako, kad susiję su dilgėlėmis. Šitie mano minėjai, trys drugiai, kurie skraido jau dabar pavasarį, jie visi susiję jų vikšrai gyvenant dilgėlių. Taigi nereikia labai ieškoti tokių galbūt mažiau pažįstamų krūmų. Na, o dilgėlė suranda šitie drugiai ir jų padeda kiaušinius. Vikšrai vystosi, kartais būna siete, nusėti juodais tamsiais vikšrais jauni dilgėlių augalai. O kaip jų, va šitų, kuriuos išvardinom drugių, koks jų gyvenimo ciklas, kokia jų trukmė?
Labai panašus, kaip ir citrinuko, gyvena maždaug apie metus, bet kiti drugiai, kurie, na, pavasarį mes jų nematome, atsiranda tik tai gal net birželio mėnesį, šitie drugiai gyvena trumpiau ir žiemoja jau leliukės jų. Ta prasme, per žiemą išgyvena jų leliukės. Drugių yra daug, bet tokių pavasarinių tai vat, keletas tik tai maždaug rūšių. Ačiū Jums. Gamtininkas Almantas Kulbis, kuris papasakojo, kokiųgi čia drugių jau šiuo laikotarpiu galime rasti, pamatyti gamtoje arba kokios. Matysime juos artimiausių metų. Dabar